Ford – vienas iš pačių seniausių gamintojų pasaulyje. Pirmąjį automobilį šis gamintojas pardavė prieš lygiai 120 metų, 1903-aisiais. Ir tai yra gamintojas, kuris iki šiol vis dar priklauso tai pačiai šeimai. O tas pirmasis automobilis turėjo dviejų cilindrų variklį ir galėjo važiuoti beveik 50 km per valandą greičiu. Įspūdinga. Šiandien mes pažiūrėsim, ką reiškia daugiau negu 100 metų patirties ir apžvelgsim vieną iš pačių naujausių šio gamintojo hibridų. Na, o šiandien mes apžvelgiam vis dar ne faceliftintą Ford Kuga, kuri yra pagaminta 2022 metais. Faceliftas turėtų išeiti 24 metų pabaigoje. Po kapotu 2,5 litro benzininis variklis kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema ir kartu benzininis ir elektrinis variklis išvysto 225 arklio galias, kas nėra jau taip ir mažai. Variklį kombinuoti su aišku automatinė pavarų dėžė, varantis ratai priekiniai, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 118 gramų vienam kilometrui. Na, dabar trumpai apie plug-iną. Automobilyje sumontuota 14,4 kWh baterija, kuri, na, teoriškai VLTP skaičiavimais jūs galėtų nuvežti 56 km. Realybėj, šalta žiemos diena, gal 40. O kas tikrai nutinka nusipirkus plug-iną, tai bagažinės talpa sumažėja 15%. Šalia manęs trečioji Kuga modelio karta. Pirmoji buvo gaminama vos 4 metus, nuo 2008 iki 2012. Tuomet prasidėjo antrosios kartos gamyba, kuri baigėsi, kai prasidėjo štai ši, 2019 metais. Kaip minėjau, faceliftas vis dar nėra išleistas, tai jeigu pirktume tokį automobilį naują, jis atrodytų būtent štai taip. Trečios kartos Kuga būtų galima rasti su vos 7 skirtingais varikliais, kas atrodytų yra nedaug, tačiau variklių gamoje galima rasti benzinų, dyzelių, mild hybridų, paprastųjų hybridų ir net plug-in hybridų. Tai pasirinkimas kaip ir mažas, kaip ir didelis. Pats silpniausias, o tiksliau patys silpniausi varikliai 1,5 litro, vienas benzininis, kitas dyzelinis, abu turės vos po 120 arklio galių. Pats galingiausias, kaip retai nutinka, toks, kokį turime šiandien, plug-in hybridas su 225 arklio galiom. Tai taip pat ir saugus automobilis. 2019 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose jis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą. O jeigu ieško tokio automobilio sau, šiuo metu užsukite autoplus.lt, skelbimų gan nemažai, skelbimuose galima rasti tiek benzininių, tiek dizelinių, tiek ir hybridinių modelių. Jeigu pirmos ir antros kartos Kuga modeliai buvo iš tikrųjų labai panašus, tai trečia karta skiriasi iš esmės ir turbūt panašios detalės net nesurastumėt. O prieki turbūt labiausiai akis krenta milžiniškos grotelės, kurios bus skirtingos su kiekviena komplektacija, kas yra įdomu iki tol, kol apdaužysit savo naudoto modelio grotelės ir reiks ieškoti būtent tokių pačių. Ir aišku, man labai patinka šiek tiek Porsche modelius primenantis žibintai. Automobilio ilgis 4,60 m, standartiškai aukštis nuo žemės apie 16 cm, kas nėra taip jau labai ir daug. Iš detalių turim originalius 18 solių ratlankius, chromo aplink langus, apačioje chromuotas, na gal ne chromuotas, sidabrinius stogo bagažinės laikiklius ir tokių įvairių kėbulo išrangimų. O viena įdomiausių detalių yra tai, kad atidarius duris, štai šioje vietoje išlenda tokia lyg ir apsauginė guma. Tam, kad, na, jeigu esat džioplas, kuo mažiau sužalotumėt kitų žmonių automobilį. Ačiū Ford. Na, o gale ant automobilio sumontuotas nemenkas spoileris. Šį kartą bent jau man Jeep modelius primenantys žibintai. Po markės ženklų turim ne modelį, o pačios prabangiausios komplektacijos pavadinimą. O pačioj du visiškai tikri duslintuvai. Nice. Interjeras man šiek tiek primena paskutinės kartos Ford Focus, tik tiek, kad Ford'e viskas labiau patraukta į vairuotoją, o čia kadangi suvas, truputėlį viskas suspausta. Spalvas pakankamai įprastos, šviesios lubos, tamsi sėdynės, tamsi centrinė konsolė. Kas man patinka, turim visur įvairių baltų persivimų, tiek štai čia ant centrinės konsolės, tiek ant sėdynių. Dar turim tokią tamsią medžio apdailą, kuri iš esmės labai nekrenta į akis, dėl to prie bendro stiliaus atrodo iš tikrųjų neblogai. Tokią pačią turim ir ant du. Aišku, mes privalom pasižiūrėti į medžiagų kokybę. Tai porankis, kuris šiek tiek prasilgina, bet nepasikelia į viršų, yra pakankamai minkštas. Čia, kur dedu kitą alkūnę, irgi minkšta.
Čia kiečiau, bet lyg ir medžiagos tokios neblogos, čia dar kiečiau. Nu, čia aišku, bent jau neprastėja tos plastmasės žemyn. Tiesą pasakius, gale medžiagos gerokai prastesnės. O dabar dar pabandykim ir patraškinti. Surinkta pakankamai neblogai. Prieš kalbėdamas apie sėdynės, priminsiu, kad čia pati geriausia, pati aukščiausia automobilio komplektacija Vignale ir geresnių sėdynių jau su tokiu automobiliu nebegautume. Taip, kas keisčiausia, keleivio sėdynė yra valdoma mechaniškai, o mano sėdynė yra valdoma elektra, tiek apatinė dalis, tiek atlošas, tiek ir mano pačios nugaros prisipūtimas valdomas elektra. Yra atmintis, trijų skirtingų padėčių, kas yra pravartu, abi sėdynės, kaip ir vairas ir priekinis stiklas yra šildami, bet yra vienas nelabai malonus momentas, kad tos sėdynės nelabai patogios, jo šiek tiek kietokos, ir nors šiandien ir vakar pravažiavau šiek tiek mažiau, buvau su šitom sėdynėm pravažiavęs net 300 km ir atvirai pasakius ypatingai patogios sėdėjimo pozicijos, taip ir neradau. Dabar persikelkim prie multimedijos, kuri nors ir nelabai gražiai integruota į centrinę konsolę, bet integruota kokybiškai, dydžio netrūksta, visos reikalingos funkcijos yra Apple CarPlay, Android Auto, navigacija, galima netgi atsisiųsti keletą appsų, nes yra interneto prieiga, tai viskas kaip ir neblogai, vizualizacijos ryškios, nors man tos mėlynos gal ir nelabai gražios, naudotis pakankamai lengva, greitieji mygtukai štai čia apačia, nežinau, neturiu nieko labai gero pasakyti, bet tikrai negaliu nieko pasakyti ir labai blogo. Kas liečia būtent tokį segmentą, tai sakykim, vidutinio gerumo multimedija. Na, o galinio vaizdo kamera nėra labai prasta, kaip ekonominės klasės automobilį, raiška vėlgi vidutiniška, sukant vairą sukasi ir juostas priklausomai nuo to, į kurią pusę važiuojat, vieno mygtuko paspaudimu galima pakeisti kameros kampą ir matyti būtent žemyn prie buferio, kad būtų galima kažkur labai arti atsistumti. Kas keiščiausia, priekinės kameros šiuo metu aš jungti negaliu, bet jeigu įsijungiu, pavyzdžiui, į drive arba į parkingą, su vienu mygtuku galiu įsijungti ir priekinę kamerą, kurios kampą irgi paskui dar papildomai galiu pakeisti. O parkavimo jutikliai priekyje ir gale bus jau standartiniai tokio automobilio komplektacijoje. Klimato kontrolė, eilinį kartą tik tai galiu pasidžiaugti, kad vis dar nėra perkelta į multimedijos ekraną, viskas yra valdoma fiziniais mygtukais, labai elementariai, du ratukai skirti temperatūrai, pagrindiniai valdymo mygtukai yra tarp jų, čia taip pat slepiasi ir sėdynių, vairo bei stiklo pašildymo mygtukai. O visus veiksmus, kuriuos atlikot, matysit multimedijos ekrane, bet į jokį papildomą meniu eiti nereiks. Dabar trumpai apie pavarų permetėją. Kaip matot, šį kartą turim neįprastą svirtį, o paprasčiausią ratuką. Pasukus ratuką, galite tiesiog nustatyti pavarą D, R arba P sustojus. Kuo geriau ratukas lyginant su pavarų svirtimi, na, iš esmės funkcija atliekama ta pati, naudotis jo lengva, o čia nėra jokio baselio, kuris mums trukdytų kažką tai daryti ar trukdytų įdėti daiktus į dėtuvės. Vairuotojo rodmenys, aišku, taip pat yra skaitmeniniai, spalvos panašios kaip ir multimedijos ekrane, tai viskas puikiai susiderina. Čia galima pasirinkti kažkokią tai skirtingą informaciją, kurią norit matyti, tos informacijos iš tikrųjų daug, bet skirtingų vizualizacijų čia nerasit. O pagrindinis ekrano minusas yra tai, kad jeigu naudojatės navigaciją, jos rodmenų negalima persikelti iš ekrano. Keista. Vairas ne per didelis apsiūtas, o da malonus lietimui turi pakankamai nemažai reguliavimo padėčių, tai sakykim, turbūt kiekvienas rasim savo patogę. Jis taip pat yra ir multifunkcinis, ir multifunkcinio valdymo mygtukų išdėstymas labai logiškas. Kairiai pusė viršutiniai mygtukai valdo adaptyvų autopilotą, juostų palaikymą ir taip toliau keletą kitų sistemų. Dešiniai pusė viršutiniai mygtukai valdo borto kompiuterio ekraną, o visa apatinė juosta valdo multimediją. Labai paprasta, labai lengva, greit perprantama. Dar priminsiu, kad vairas ir šildomas. Na, dabar paieškokim dėtuvių. Tai duryse turim po nelabai didelę dėtuvę, bet yra atskira vieta įsidėti butelį, kas bus patogu. Toliau štai čia turim dėtuvę skirtą telefonui su bevieliu pakrovimu ir mažą dėtuvėlę šalia. Čia taip pat yra USB-C, didžioji USB jungtis ir 12 voltų jungtis, du padelių laikikliai, dar viena dėtuvėlė štai čia, kur telpa mano telefonas, porankis su kišenėle ir šiaip porankis yra pakankamai gilus, štai tokio gilio, tai čia skustis negaliu. Na ir aišku, turim vieną dėtuvę čia, kuri yra tokio santykinai pakankamai padaraus dydžio. Ir tinkliuką štai čia. Ai, ir dar turim vietą susidėti akinę. Pakankamai praktiško.
Na, dabar atsisėdu patikrinti vietos kiekį gale, tai sėdžiu pats už savęs taip kaip vairuoju, mano keliam vietos lieka nemažai, mano galvai taip pat, ypatingai turint omeny, kad čia yra panoraminis stoglangis. Už kiekvienos sėdynės turim po kišenėlę, abi šoninės sėdynės yra šildomos, dvi USB-C jungtis, taip pat abi sėdynės šoninės galima stumdyti pirmin atgal ir atlenkti netgi atlošą šiek tiek priklausomai nuo to, jums reikia įsidėti kažką į galą ar kaip tik patogiai vežti keleivius. Yra ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimai be dangtelių, tai jų tikrai niekada nepamesit. Langas, na, atsidaro daug, bet ne iki pat apačios. Ir aišku, dar turim porankį su dviem puodelių laikikliais, kuris pakankamai minkštas. Bagažinės talpa 475 litrai ir čia yra truputėlį atsiliekama nuo konkurentų, nes Sportage'as turi 500 litrų, pavyzdžiui, Škoda Karokas 520. Taip, dugnas pakankamai lygus, tai ištraukti kažkokį sudėtingą krovinį bus pakankamai paprasta. Jis taip pat yra ir dvigubas, bet čia yra atsarginis ratas, donkratas ir truputėlį vietos kasdien vežiojamiam daiktam. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, 12 voltų jungti, vieną kabliuko krepšelį, kuris yra pakankamai žemai, ir labai patogiai atsilenkiančias sėdynės, kiekvienoje pusėje yra porankenėlė, sėdynės iš karto atsilenkia ir galima stumti kažkokį sunkų krovinį arba griūt pasnaust. Na, o problemų šį kartą dar jums nepasakosim, nes automobilis pakankamai naujas ir jos tik tai paaiškės bėgant metams. Pirmas dalykas, į ką noriu atkreipti dėmesį pajudėdamas į kelią, tai paklausykit. Koks stilus startas. Ir aišku, taip yra dėl to, kad aš važiuoju su hibridu, šį kartą plug-in hibridu, bet lygiai tas pats būtų ir su paprastuoju, to natūralioju hibridu labai tylus startas, tada užakseleruoju ir aišku, užsikuria variklis. Kalbant apie valdymo savybės, tai automobilis kaip ir daugelyje savo elementų yra not good, not terrible. Jeigu kalbėsim apie vingiuotus užmiesčio keliukus, važiuojant didesniu greičiu, staigesnį važiavimą į posūkį, tai atrodo, kad kėbulas lyg ir stipriai nesuvirsta, bet tuo pačiu, jeigu papildomai duodo akceleracijos, tuoj pat man pradeda atrodyti, kad priekiniam ratam pradės trūkti sukibimo, kas duoda tokį jau nemalonų jausmą kaip vairuotojai ir nepasitikėjimo automobiliu. Bet iš kitos pusės tikrai ne pats prasčiausias automobilis šitiem reikalam. Turint omeny aišku segmentą. Kas liečia komforto, situacija žymiai geresnė, automobilis minkštesnis net negu tikėjausi, su kelio nelygumais, duobėm, šulinėliais, gulinčiais policininkais iš tikrųjų susitvarko puikiai, nei prieki, nei gale sėdintis keleivių smūgio negauna ir į orą nepašoka, o užmestė padidinus greitį, na, tai ko gera situacija apskritai tampa tiesiog puiki. Pereinant prie sąnaudų, tai pradėkim nuo hibridų. Turint omeny plug-in hibridą, apie sąnaudas kalbėsiu visada važiuojant mišrių režimų, reiškia, kai baterija yra įkrauta, bet mes važiuojam, kai automobilis pats renkasi, kada važiuoti elektra ir kada važiuoti benzinu. Tai tokiu atveju vidutinės sąnaudos Vilniaus mieste siekia apie 3 su trupučiu litro 100 km. Tai lyg ir būtų geresnis sprendimas nei paprastasis hibridas, nes paprastojo hibrido sąnaudos siekia, na, apie 5-5,5 litrų, kas šiaip irgi yra nuostabu. Bet pagrindinis skirtumas tame, kad paprastojo hibrido niekada nereiks ieškoti, kur įkrauti, na, o plug-in hibridas jau, kai baterija išsikraus, rodys didesnis negu įprastas sąnaudas, nes prie 2,5 litro darbinio turio variklio dar turėsit vežiuotis ir sunkias baterijas. Pavarų dėžė, kokią turim, vadinasi CVT, turbūt daugumai jūsų puikiai pažįstama, ji neturi pavarų, neturi jokio tampimosi, pavarų perjungimo, akceleracija vyksta labai staigi ir vienintelis mano pastoj minimas minusas, tai yra, na, šitos dėžės kartu su benzininiu varikliu darbas yra pakankamai garsus, bet manęs tai neerzina, ko gero dauguma iš jūsų irgi greitai prie to priprastų. Fakto dėlį paminėsiu, kad toks automobilis taip pat galėtų turėti ne hibridinėse versijose ir mechaninė 6 pavarų dėžė arba automatinė 8 pavarų. Kalbant apie matomumą, man iš esmės trukdo tik 3 elementai. Vienas dalykas tai šitas veidrodėlis. Labai norėčiau, kad jis būtų pakeltas šiek tiek į viršų, tada daugiau ploto matyčiau per priekinį langą. Na ir aišku, priekiniai statramščiai šiek tiek storoki, kas gali retkarčiais trukdyti. Tuo tarpu galiniai labai stori, tai išvažiuoti į intensyvų eismą, kai reikia stebėti jį būtent per veidrodėlį toj pusėj, gali būti sudėtinga. Na, o garso izoliacija, vėlgi, nebaisiai gera, bet nelabai prasta. Važiuojant didesniu greičiu, lyg ir truputėlį girdysi automobilį už lango,
Padidinus greitį iki automagistralinio, truputėlį pasigirsta švilpimas ir aišku, akceleruojant girdisi jau variklio darbas. Bet važiuojant šiek tiek mažesniu greičiu, na, negaliu skūstis, lyginant su tokiais konkurentais, kaip pavyzdžiui Toyota RAV4, tai čia situacija tikrai yra geresnė. Taigi, ar verta pirkti trečios kartos Ford Kuga? Na, automobilis praktiškas, komfortiškas ir turi tiesiog nuostabę sąnaudą su savo benzininiais hibridiniais varikliais. Tai mano galva išbandyti tikrai verta, juolab turbūt čia vienas geresnių paskutinių metų pagamintų Ford modelių. O aš bičiuliui, kaip visada, dėkoju, kad mus žiūrit, neužmirškit užmest laiką ir iki pasimatymo kitoje apžvalgoje.